Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas. Šis ritualas skirtas sunaikinti iš aplinkos sklindantį negatyvą, kuris pasireiškia kaip įvairių formų agresija ir taip ima jūsų energiją. Ritualas padės tai stabdyti ir sugriauti padarytą žalą. Padės neutralizuoti situacijas ir žmonės, iš kurių negatyvi energija sklinda. Runų formulė sudaryta tuo tikslu. Pirmoji runų kombinacija Hagalaz Sofirsta Tivaz rodo potencialios negatyvo energijos mažėjimą nukreiptą žemyn ir sugriovimą. Runa Perto padeda pasislėpti, runa Manaz tai objektas jūs, kuris slepiasi ir yra nematomas nuo agresyvių įtakų atribotas. Taip pat runa Algiz reikalinga tam, kad tai būtų kaip apsauga nuo tolimesnių negatyvių įtakų jums ir kad žala nebūtų daugiau daroma. Noriu pasakyti, kad šis video įrašomas tam, kad tai būtų kaip įrodymas, kad ritualas atliekamas pagal jūsų prašymą užmanimą ir pageidavimą. Tai tik trumpas video fragmentas, viso ritualo įrašinėti aš negaliu, tai slaptos ezoterinės žinios. Ritualas veiks be pakenkimo man, jums ir visiems geros valios žmonėms. Ritualas veiks iki 3 metų, sudarydamas palankias sąlygas ir apsaugodamas jūs. O dabar atsisveikinu, apkabinu, turiu suaktyvinti runų formulę, pasakyti užkalbėjimus. Dėkoju Odinui ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.